Sveiki žiūrovai, tęsime žaidimą toliau. Jau 14 dalyje. Mums pragrėžė duris ir dabar mes eisime pasiimti paskutinėje dalį. Tai ko mums reikia? O tai degalai. Kas čia per garsas? Aišku, pakeliai apsirankėsim. Winchesterio šoviniai. Pistoleto šoviniai. Dar matau, yra Winchesterio šovinių. Ir čia kažkur tai stupi. Viskas. Let's bring it back to Gabe. Nuneškime Gabe'ui. Man pavyko susiekti apyrankių transliaciją. Signalas ateina iš šiaurės. Kažkur tais aukštai, jeigu man neapsirinku. Kadangi turime visas padalas. Taip, jokių trukdžių. Puikus darbas, Petrai. Tas buvimo vieta gali būti raktas. Kaip dingti iš šitos salos? Tai štai kaip. Jau šiek tiek judame į priekį pagal visas žaidimo taisyklės. Tas mūsų tikslas dabar koks? Nueiti. Tiesiog nunešti benziną ir dingti šitos salos. Tai bus. Tai bus ir būtų visiems geriau. Bet negali žinoti, ką pasiūlės mums žaidimas. Kol kas nebuvo tokių didelių problemų. O, problema atėjo. Ačiū, Moira. Sprogstamasis butelis, gerai. Atiduodam viską, Claire. Kaip reikėtų nueiti pasižiūrėti čia, ką aš turiu, ką galiu pasitobulinti. Turiu naują ginklą. Aha. Ir turiu. Šitam ginklui ne. Galima uždėti šaudimo greičio. Ai, geriau nedėsiu nieko. Pataupysiu šitą dalį, gal rasiu dar kokių geresnių ginklų. Nešam geriau. Benziną. Čia nieko nėra. Niekam nereikalingi šitie daiktai. Kamera į mus žvelgia. Tiesiu taikymu pirmin. Ne, nu būtinai dar reikia lipti ant laiptų, nu. Nieko nėra, viską žiūrėjau.
Kaip ten į vidų patekti? Rodos, yra kažkas vidui, nu bet kaip patekti tenai? Niekaip nesuprantu. O grinai padaryta taip, kad... keista. Viskas, ko tau reikia. Gerai padirbėjai, Redfield. Manęs tai nestebina. Dabar mano eilė padaryti savo magiją. Tepaluotą malūnsparnio taisymo vudų magiją. Jūs turbūt juokaujate. Tai prižiūrėtoje. Įvilioja tuos parazitus tiesiai pas mus. Bet tai neteisinga. Ką mes darysime? Aš pabandysiu pagreitinti malūnsparnio taisymą. Kas nors atjunkite tą prakeiktą sireną. Gerai, mes jie pasirūpinsime. Jie kaukia kažkur iš baro. Prašau, sutaisyk tą daiktą. Turiu uždaryti vartus, atsiprašau. Savęs nenusikratysi, tik prarysi save. Taip, žiūrovai, dabar bandysime atjungti tą sušiktą sireną. Sargai saugo, bariuką. Nieko neįleidžia, mes prasibrausime vis tiek. Sirena turbūt pastatyta ant baro stogo. Tada jungiklis turi būti viduje, patikrinkim. Kiaušai, mes apsupti. Nebėra kur bėgti. Viskas baigta. Nusiramink, Pedrai. Kas atsitiko su mano apyrankė? Kodėl jau pakeitė spalvą? Jie ateina pro langus. Tada kaukis ir sustabdyk juos. Mes visi mirsime. Nežinau, ką daryti. Pirmas žingsnis, supistai nusiramink. Kodėl tai su manim vyksta? Tai nesažininga. Nešdinkis su mane, nešdinkis su pistai. Taip, apgultis tai nenormali. Kovojam kaip reikia, kaip reikia. Yra tų vėlėšimų.
Juk tai viskas taip. Mes juos išvijom. O šūdas reikia gelbėti. Laikykis. Baimė suaktyvina virusą. Padrai, matai, kaip jo apyrankė pasikeitė baimės spalvą. Claire, aš tau padėsiu. Tai reiškia, kad jis nėra išrinktasis. Mano pabėgimas yra mirtis, bet ne šitas. Mes visi mirsime. Ar tu juokauji, mes šito daikto niekaip neužmušime.